Sveiki, gerbiami žiūrovai, čia laida Proto balsas. Dėkojame visiems, kurie mūsų žiūrite, dėkojame visiems, kurie spaudžiate patiktukus, kurie prenumeruojate kanalą ir sužinote kartu su mumis daug to, ko neparodys sisteminė žiniasklaida. Šiandien mūsų svečias, profesorius, habilituotas daktaras Gediminas Merkys, sociologas, žinomas, plačiai žinomas Lietuvoje mokslininkas ir šiandien būtent ir kalbėsim apie sociologinius tyrimus. Pastaruoju metu vyksta daug diskusijų apie prezidento vaidmenį, apie prezidento galimybės vykti į Europos vadovų tarybą, netgi keliamos diskusijos kažkodėl tai, ir apie prezidento surengtą apklausą dėl Stambulo konvencijos ir dėl partnerystės, kuri kritikų nuomonė visiškai yra niekinė, bloga, netokia, nes pagarsinsiu rezultatus. Virš 50% žmonių nubalsavo prieš Stambulo konvenciją ir prieš partnerystę. Profesoriau, kaip yra su tom apklausom? Ar tos apklausos iš tikrųjų atspindi kokį nors tą vaizdą, reiškia, tautos nuomonės, nes pagal konstituciją tauta yra vadovas, grubiai tariant, valstybės. Tauta yra savo valstybei vadas. Taip. Pirmiausiai, labą dieną visiems klausytojams. Taip pat noriu laidos šeimininkui padėkoti už kvietimą, už galimybę savo ekspertinę nuomonę įsakyti, išvalgom pasidalinti su žmonėmis. Dabar keletis kart vienam klausime, trys viename ar du viename. Tai pirmas klausimas, ar tos sociologinės apklausos apskritai yra patikimos. Tai aš vis dėlto, man dabar labai rizikinga, nes aš irgi apklausom užsiemu, tik tai galbūt ne makro, ne valstybės lygmeniu, bet dirbu daugiau su savivaldybėm, su ministerijom, sakykime, tam tokiam lokalesniam lygmenį. Ir dabar man mesti akmenį į cecho brolius būtų labai, reikia pasverti kiekvieną žodį. Bet aš manau, kad, reiškia, suma sumarum persveria va, tas tiesos, mokslingumo ir tas veidrodis nėra visiškai, reiškia, iškreiptas ar ten užmazotas. Ten kažkokių porą galbūt ir kai kada tyčinių porą, gal netyčinių, tokių klėckių, kurie balinių dėmelių yra, bet aš manau, kad suma sumarum tos apklausos yra sąlyginai gana patikimos. Ir galiu pasakyti, kodėl. Tai ypač susiję su rinkimų prognozavimu. Ten būdavo, sakykime, kad ten šiek tiek apsišauna, bet kažkokių tokių, kad sistemingai būtų skandalingai kiekvieną kartą labai žiauriai pro šalį, tai aš nelabai prisimenu. Buvo gal per visą istoriją 30 metų. Šiaip, reiškia, apitiksliai gana daugiau ar mažiau ten tas visas jėgas parodo teisingai. Bet, tarkim, kitą kartą būna ir tokių keistenybių. Gal tai yra dėl to, kad daug neapsisprendusių mes visada rinkimuose turim labai, kurie ten paskutinę akimirką ten arba kokią uošvienę sugitavo eiti rinkimus. Mes turim daug tokių žmonių, kur per 30 metų, jiem yra, pavyzdžiui, šiandien 45 metai, jie didžiuojasi, kad aš niekada nebuvau ne vienuose rinkimuose. Arba ten, nežinau, kokią uošvienę pažadėjo dulkį siurblį nupirkti, jeigu ten nueisi, pavyzdžiui, va ten už tą reikiamą partiją, už Landsbergis prabalsuos. O šiaip tai, ir sakykime, tie neapsisprendė, jie ten galbūt tą chaosą įneša. Bet kas dabar iš tokių dėmelių, kur man labai krito į akis kaip sociologų ir aš nelabai turiu paaiškinimą, tai sakykime, Linkevičiaus gerbimo buvusio vidaus reikalų ministro, ten seno socialdemokrato. Užsienio reikalų ministro. Taip. Jisai, reiškia, tuose apklausuose visur figuruodavo ir viešoje erdvėje jisai figuruodavo. Apklausuose jis, neatsimenu, bet ten tikrai nebuvo kažkur per vidurį ar žemai. Netgi kažkokiu momentu buvo kalbama, kad tai galėtų būti kandidatas į prezidentus, bet ten paskui tie socdemai suskilo, tada jie ten Andriukaitį iškėlė, kažkaip tas perbėgo pas tuos senuosius socialdemokratus ir tada matyt kažkaip prarado galimybę, bet jis labai labai įtaigiai atrodė arba buvo eksponuojamas. Ir staiga žmogus net vienmandatės nelaimėjo ir man atrodo, jeigu neklystų, trečias buvo. Tai tada kažkaip keista. Bet, gal čia, sakykim, taip kažkokie dalykai suveikė. Bet sociologija kaip po tokia, aš būčiau linkęs daugiau neidealizuoju jos, kas nedirba, tas ir klaidų nedaro. Kas dirba, galbūt padaro klaidas, bet
kad čia visai, sakykime, yra miglos putimas akis, aš niekaip nesutikčiau. Aš, matot, pasakyčiau, kad rinkimuose dar yra kartais to paskutinio įspūdžio arba paskutinės emocijos dar balsavimas. Žmogus būna apsisprendžia vienai, paskui kažkas kažką išmeti informaciją ir tada pasikeičia nuomonė, kuri po to vėl grįžta, jau po rinkimų vėl grįžta atgal ir sako, oi, norėjau ne taip. Bet tai čia... Tai plaukia, dabar 50% maždaug nedalyvavo. Tai jie dabar bėga iš dalies į tą šeimų maršą, dėl to, kad kaipgi taip, reiškia, aš gaudžiau žuvį, trinėm viens kitam nugarą pirtį, nežinau, ką mes ten darėm. Jo. Ir dabar matosi, kad eina beprotybė, konstruojama institucionalizuotų lygmenių, ir jau tada atsigavo visi, susivokė. Kai sakoma, jeigu tu nesidomi, yra labai geras intencija, jeigu tu nesidomi politika, politika susidomės tavimi. Tai vat, politika pas juos atėjo, reiškia, jie suprato, kad ten tos jėgos... Eisi mokyklas su tam tikrom ideologijom, plaus smegenis, mokins gyventi, kaip pasakė ryšė, kad turi nuo mažų dienų turi suvokti ir gerbti vairovę ir taip toliau. Taip. Tiesiai šviesiai pasiūstas signalas, kad mes eisim į mokyklas, į darželius, tai žmonės kruptelio išsigando, tai dabar va tie, kurie 50%, kurie nebalsavo, tai jų turbūt 2/3 tokių dabar bus šeimų maršė. Viską tas, reikia laiku daryti. Tas ėjimas į mokyklas jau buvo bandymas, buvo prieš turbūt 10 metų, prieš daugiau metų į rajono, Kauno rajono mokyklas, atsimenu, buvo stumiama genderizmo politika, buvo staigi užkirstas kelias, tėvai, reiškia, pradėjo protestuoti, taryba nubalsavo prieš po to, kai buvau Kauno tarybui, vėl buvo bandymas brukti tą per darželius, per mokyklas, apsimetus gerovę ir net atsirado, reiškia, tokia kažkokia VŠI, visi steigėjai rusiškom pavardėm, kai mes pradėjom domėtis, iš kur čia tie, pasirodo, kad atvažiavė vienas iš Baltarusijos, tas iš Ukrainos, reiškia, steigėjai kažkokia tokia, ir kai pradėjom jau kapstyti giliau, tai iš tarybos posėdžio pabėgo ir sako, mums tada nieko nereikia. Reiškia, vėlgi, kažkokie pėdsakai tokie, nu, keisti, sakykim, kad brukti tą būtent genderizmo politiką. Bet grįžtam prie prezidento tos apklausos. Tai aš labai džiaugiuosi ir sveikinu tą, kad prezidentas Jo patarėjai, kanceliarija paėmė šitą sociologinio apklausų įrankį, į rankas ir pradėjo jį naudoti. Dabar jį bando kai kurie ir akademiniai žmonės diskredituoti, kad ten ne tai paklausė, ne tų paklausė. Ir liaudis tūpa yra, jinai nežino, ką atsakinėja. Bet dažniausiai dabar, toks yra komentaras. Ir dabar, reiškia, aš Delfi, sakykim, pasižiūrėjau, kaip pasakė temą, apie ką mes kalbėsim šiandien ryte, va Delfi buvo straipsnis. Pažodžiui cituoju pavadinimą. Prezidentavimas apklausomis. 2. Demokratinė lyderystė ar nuogybės dangstimas tupčiojant prieš minį. Tai mes dabar suvokiam, kad kas ta minė. Tai pagal konstituciją pasakyta, kad suverenas yra tauta. Kad tauta savo galias atiduoda rinktiem atstovam. Tai prezidento valdžia, prezidento autoritetas, mes tiesiogiai renkam savo prezidentą, taip, tai tauta jam ir atiduoda didžiausias tas galias ir tą autoritetą. Dabar ar galima klausti, reiškia, ar galime mes fetišizuoti apklausas, tai aš pasakysiu taip, yra klausimų, visuomenė sudėtingas yra jos gyvenimas, yra klausimų, kurių beprasmiška klausti apklausomis. Jeigu, sakykime, va čia kaip buvo šitas tiltas Kaune, kurį ten nugriojo. O tai yra tiltas, griūnantis. Ir, pavyzdžiui, dabar eit su apklausą ir klaus žmonių, ką su jom daryt, ar jį nugriaut, ar tik lengvasias paleist, ar tik pešiuosius ir dviratininkus. Čia turi pasakyti ekspertai. Lygiai taip pat dabar, vat, sakykime, yra kolizija dėl vakcinų. Ar ten Pfizeris, ar AstraZeneca. Čia bendra gyventojų populiacija nieko negali pasakyti. Iš tikrųjų yra klausimai specifiniai, kuriuos gali ir turi atsakyti ekspertai. Jie pasako, kaip yra, kokios bus pasiekmės, kokie argumentai. Tada politikai, reiškia, remdomasi tą medžiagą, jie priema sprendimus, reiškia, daro įtaką realią gyvenimui mūsų visų ir prisiema atsakomybę. Bet ir dalis specifinių klausimų. Ekspertai irgi turėtų prisimti atsakomybę. Taip. Tai dalis yra specifinių klausimų. Bet kada mes einam į pasaulėžiūrinių vertybių pasaulį,
Tai yra būtent tas objektas, kada prasmingiausia yra atsiklausti žmonių nuomonės. Ir Nausėda labai išmintingai padarė. Jeigu ten dabar Europos Sąjungoje kažkas įspaus, tai kodėl va, tamsta dabar čia toks nemodernus, jisai galės pasakyti, nu vat ką, aš tiesiog išrinktas žmogus, lietuviai kažkada krikščionybė, priėmė patys paskutiniai Europoje, nu vat ką padarysi, aš atstovauju žmonės, man vat yra išsukinėtos rankos, aš vat už, bet aš turiu atsižvelgti rinkėjų. Čia labai yra didelis ginklas, ne tik, sakykim, savo pozicijų gynimo, ne tik Lietuvoje, bet ir europinių ir pasaulinių mastų, kadangi mes žinom, tie dalykai, aš manau, kad tie genderizmai visi laikini yra, čia kaip bolševizmas buvo visi susižavėjo, tai aš manau, kad bolševizmas ir genderizmas yra kažkas panašaus, tai yra to paties lauko uogos ir kažkada bus istoriškai atsikvošėta. Tai be galo teisingai padaryta yra. Dėl to, kad būtent, kada mes nagrinėjom pasaulio žiūrinių, techninių klausimų negalima. Pavyzdžiui, ar dabar reikia Vilniui metro? Na, nu, gal galima klausti, sakykime, ar sakyti, žmonės norim, atsibuodo kamščiuose, čia techninis klausimas, ne pasaulio žiūrinis. Tai aš noriu pasakyti, kad net dalį techninių klausimų yra prasminga klausti apklausom. Ir tada, vat, pavyzdžiui, vilniečiai pasako, taip, atsibuoda mums dusti kamščiuose, atsibuoda ten spūstis, jeigu yra techninės galimybės, nesvarbu, reiškia, Lietuva nebėra visiškai biedna valstybė, gerai statom. Tai tada, jeigu liaudės tokį lūkestį suformuluoja, tai nereiškia, kad apklausa automatiškai turi, reiškia, konvertuotis į realybę. Ne, tada valstybė, vykdomoji valdžia žiūri, yra, nėra lėšų, techniškai galima, negalima, koks mūsų gruntas ten, kokie ten, reiškia, ir taip toliau, kiek tai kainuos, per kiek laiko atsipirks, bet, reiškia, yra begalė netgi techninių klausimų, kur galima atsiklausti nuomonės. Jau, pavyzdžiui, vienas iš tokių jau čia, nežinau, jau 20-30 metų statomas nacionalinis stadionas. Nu, tai čia taip, korupcinis pulinys, tai aš dar kartą, jau trečią kartą pasikartosiu, bet aš noriu žmonėms pasakyti, kad jeigu klausime apie pasaulėžiūrinės vertybės, tai privaloma yra atsiklausti. Konstitucija yra parašyta, šeštas berods straipsnis. Valstybės įstaigos tarnauja žmonėm. Kas yra prezidento institucija, kas yra prezidentūra, vyriausybė, Seimas. Jie tarnauja žmonėm. Tai tu, vat, tokio pasaulėžiūrinių vertybinių klausimų, vat, ir atsiklaus žmonių. Turėtų tarnauti žmonėm, iš tikrųjų, pagal konstituciją. Bet matom, kad tarnauja grupuotėm realiai kažkokiom. Vienokiom, kinderiniam, finansuojamam iš Sorošo, oligarchų finansuojamam, dar kažkokiam. Tokių pilna spauda tokių, reiškia, nepaneigtų pranešimų ir kai kurie net neslėpia, kad jie ne žmonėm tarnauja, o siauram savo bičiulių ratelį. Tai dabar žiūrėkit, prezidento atsisukimas į suvereną. Taip, į tautą. Jo gavimas iš jo, sakykime, nu kas ant tie rinkimai, kiek čia pusantrų metų praėjo, aš dabar neatsimenu, jau šmotas laiko praėjo, taip toliau vat, atsirado darbotvarkiai tokie klausimai. Tai čia be galo gražus precedentas. Tai padarydama šitas, organizuodama šitas apklausas, aš kaip sociologas sakau ir kaip pilietis sakau, kad labai gražu demokratijos, atstovaujamosios demokratijos, viso to konstitucinės sampratos veiksmą padarė atsiklausdamas žmonių. Bet kadangi, reiškia, tiem ideologiniam komisaram, genderizmo, politkorektiškumo, tas rezultatas netinka. Suprantat, kuom galingas va, šitas yra ginklas apklausų? Tai vienas dalykas, tai yra tarsi remiamas į mokslo. Nu gerai, čia ne fundamentinis, čia taikomasis mokslas, rutininis nuomonės matavimas remiasi mokslo. Mokslas yra vienas iš tų autoritetų, kuris dar ir ne tik Lietuvoje, bet apskritai ir pasaulyje yra išlikęs. Dar. Kitas dalykas yra demokratijos aktas. Aš rinktas politikas, aš iš jūsų gavau įgaliojimus, taip, bet aš neužmigau ant laurų, aš nepamiršau savo prievolės jum tarnauti. Vat darbotvarkiai atsirado, vat kažkokie kontroversiški klausimai, sprendimus priimsiu aš, atsakomybė mano, bet mylėjai, pasakykit savo nuomonę, aš noriu žinoti, kokie yra santykiai. Aš noriu pasitart su tautu. Taip, tai čia yra du viename. Mokslo autoritetas plus atstovavimą demokratiją, tai yra remimasis tautos nuomonė. Tai yra du labai stiprus moraliniai argumentai.
Ir kadangi jie netitinka tuos, reiškia, ideologinių komisarų ir visų tų politkorektikų ir visų tų genderistų, globalistų, netitinka jų lūkesčių, jų ideologinės vizijos, tai tada ir prezidentas lyderystės neturi, ir jis nuogas, ir tada suverenas, va, lyderystė ar nuogybės dangstimas tūpčiojant prieš minę. Tai reiškia, žmonių populiacija tada visa yra bendruomenė, suverenas yra minė, yra runkeliai, suprantat? Taip, taip. Reiškia, suprantat, čia viskas yra ideologinė potekstė. Absoliučiai. Jeigu netitinka jų va tuos ideologinės vizijos, kur daugelis iš jų galbūt apgauti yra, daugelis jų yra patikėję, bet patys tie virvelių tampytojai, tai jie tikrai yra gavę tą 30 judo sidabrinių iš tam tikrų organizacijų. Ir jie kaip taranas eina. Ir tada prezidentas labai išmintingą veiksmą padarė, sakykime, labai. Tai vat jam neįprasta laiduose katučių plot, bet ten aš nedėvinu nei tos personos, nei tos, sakykime, prezidentūros, tegul man bus atleista už va šitą už rusicizmą, bet ten tokia, nu, jis žmogus apsistatė tokią paauglių tusovkę, tokių nepatyrusių. Jau. Nėra šalia jo ten tokių vilkų, sakykime, patyrusių žmonių su erudicija, su tom, kurie galėtų jį perspėti, taip toliau. Ten vienas kitas, ten tas jaunas žmogus yra perspektyvus, išvalgus, bet šiaip ten yra labai silpna komanda. Ir aš neidealizuoju. Jisai galbūt ir kažkokių ir ten klaidų klaidelių padarė, bet šitas veiksmas jo yra labai išmintingas, jis taiklus yra, jis teisingas visais atžvilgiais. Ir, reiškia, visą tą, kaip ten dabar, nežinau, ideologinė ruje, jie dabar puola prezidentą, kad jisai nuoga, tai reiškia, jis labai teisingą veiksmą padarė. Vienareikšmiškai. Jeigu mes, va, tai pas mane, reiškia, yra vaikai kažkada sodė širšių kūlį, reiškia, prieš daug metų, tai ten visa krūva vaikų sugėlė, suprantat? Kai užjudino tą širšių kūlį, tai ten, suprantat, labai prasidėjo. Tai jie yra tokio neteisus, jie pažeidžia akademinę etiką dabar puldami ten, labai teisingai padarė. Ir reikia, dar aš noriu grįžti. Palyginimo aš vieną dalyką. Ta prasme, dabar prezidento, reiškia, šitas, reiškia, tyrimas, jisai prieš Stambulo konvenciją. Kita buvo apklausa, padaryta partijos tyrė ir Laisvės partija ten surinko 2%. Vėlgi, vėl sako, apklausa kaip ir gera, gerai daryta, bet jūs netaip suprantat. Tie 2% reiškia beveik 10. Ta prasme, jau bando net skaičius, kurios, nu, akivaizdu, 2 ir 10 yra absoliučiai skiriasi, bet bando net ir tai ideologiškai, grinai ideologiškai, ne matematiškai sakyt, jūs kvaili netaip suprantat. Ta prasme, ir čia vat turim pavyzdį, kad ta neva tai minė, tauta yra kvaili ir ten yra kvaili. Jie vieninteliai ten tą, nu, sakykim taip, gerai apmokamų, va, tų, reiškia, kažkokių saujelėtų žmonių, jie bando įpiršti tokią nuomonę. Nu, suprantat, kaip sakyt, vieni gauna pinigus ir už tos pinigus, reiškia, persiekioja žmonės. Aš galiu gyvą pavyzdį pasakyti, neminėsiu sporto federacijos, bet vienas sportininkas garsus Facebook'e pakomentavo Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininko išpolius prieš, reiškia, kitaip galvojančius ir parašė, kodėl jūs manot, kad jūs kažkas persiekioja, nes jau ne pirmą kadenciją Seime yra, sakysim, homoseksualų, vat ir gyvas pavyzdys, Rokas Žilinskas, amžinatilsį, kelias kadencijas buvo Seime, pasisakė prieš vienalytės santokas, prieš įvaikinimą, prieš partnerystę visą šitą, kokią dabar, prieš Stambulo konvenciją, pasisakęs labai aiškiai, sako, kodėl jūs vat nestojat vat kartu su juo į vieną gretą. Raškevičius jį užblokavo, bet už kelių dienų iš Seimo sporto ir jaunimo reikalų komisijos paskambino į sporto departamentą, ta prasme, prie ministerijos švietimo, realiai tai švietimo ministerijos klerkai, paskambino po to į federaciją ir pagrasino, nutrauksim jum finansavimą ir atimsim iš to sportininko licenciją, nes jis nelaiko liežuvio. Tiesiai šviesiai politinis persiekėjimas dėl nuomonės, visai nekaltos nuomonės turėjimo. Taip, tai dabar, reiškia, jeigu tu atstovauji tradicinę pasaulėžiūrą, tu blogas. Tu homofobas esi. Aš uždedu va šitą žodį. Taip, šiandien turim tokią būseną, kad tie, kurie atstovauja tradicinę pasaulėžiūrą, tie yra marginalizuojami už įstatymo ribų. Kriminalizuojami. Netrukus jie bus ir kriminalizuojami. Ir aš galiu pasakyti, kad
tokie dalykai ne tik su sportininkais, bet ir su mokslininkais vyksta. Sakykime, aš dabar nenoriu pavardžių minėti, sakykime, kas būna iš teologijos mokslo arba toj pačioj iš socializacijos. Sakykime, jeigu yra anonsuojamas kažkoks kongresas, ten kitą kartą galima ne tik individualų pranešimą, bet galima užsiprašyti, anonsuoti sekciją ir tada, sakykime, tos tematikos žmonės susirenka. Ir jeigu ta sekcija, sakykime, už tai būtų kokia tradicinė šeima, kur vyras myli žmoną, žmona vyrą, kur jie pasidalinę vaidmenimis, kokia ten yra stipri socializacijos aikštelė, tai reiškia arba dėl temos atsisako, arba kažkas matyti, arba pasidomi tais autoriais, ką jie publikuoja, arba kažkas paskundžia neformaliai. Ir tada sako, žinot, ačiū, vat, čia mes perdėliojam programą, čia jūsų tos sekcijos nėra. Nebus. Iškia dabar, nu dar, kad individualų pranešimą, nu būna, kad aš esu su precedentais susidūręs, kad procenzūruoja, bet čia jau būtų iš vis, jau būtų raudonos linijos peržengtos. Bet, pavyzdžiui, kad tų žmonių į organizacinius komitetus netraukt, neleisti jiem, nes žinot, kai vyksta tarptautinis kongresas. Taip. Tai yra plenariniai posėdžiai, paskui ten nueina, aš žinau, kad kitą kartą kokį 50 sekcijų gali būti per 4 dienas, suprantat? Ir, pavyzdžiui, uždaro kažkokią sekciją, kuri yra ideologiškai neteisinga yra. Jau prasidėjus yra cenzūra net moksle, suprantat? Tai yra baisu. Pavyzdžiui, ir čia eina ne tik tos minkštus mokslus, ten, sakykime, sociologija, ten psichologija, humanitariniai mokslai, filosofija. Tai yra netgi ir biomedicininiai mokslai, dėl to, kad, pavyzdžiui, na, čia ne mano sritis, bet, sakykime, iš bendros tradicijos, iš apsiskaitimo, kad, sakykime, tos įvairios kontraceptinės tabletės, jos ten sukelia krešulius, taip toliau, jeigu ten netrandami kokie nors ten biomedicininiai duomenys yra įrodyta, sakykime, tai vis viena yra tada pasakoma, yra blokuojama, yra negerai, nes yra neteisinga informacija. Tai yra vakaruose jau ideologija yra pastatyta aukščiau mokslo. Kas ne su mumis, tas prieš. Taip pačiai yra, ir sakykime, gal vakariečiai to nejaučia, bet mes rytų europiečiai, kai mes tą, jeigu jie tą 84 metai Orvelo arba gyvulių ūkį, jie žino tik iš literatūros, taip, arba iš istorijos vadovėlių, tai tiem, kam virš maždaug 6-8 metų amžiaus šiandien, jie labai puikiai prisimena, kad, reiškia, ten tą raudoną kaklaraištį, ten komjaunimo ženklelį, visą tą prievartą, visą tą marazmą. Iškvietimą, pasaugumą, kodėl tu pasakėjai. Taip, mes visą tą atpažįstam jau. Jau dabar mes atpažįstam. Mes anksčiau atpažįstam. Pas mums tas genas yra. Ir mes tą pasaulyje žiūrinę ideologinę prievartą labai gerai atpažįstam. Dabar dar viena mintis. Dabar, sakykime, jeigu tu nesižavi kažkokiom seksualiniam perversijom, o tu sakai, ne, man to nereikia, aš nenoriu, kad eitų į mokyklą prie mano vaikų, tegul jie daro mėgamajam, ką nori, tegul neverčia manęs viešai tuo žavėtis, aš prisilaikau tradicinių pažiūrų. Tu esi marginalizuojamas, bet dabar, reiškia, ar tos tradicinės pažiūros yra kom nors blogos? Tai yra kelių tūkstančių metų patikrintos, jos yra civilizaciškai patikrintos pažiūros. Bet supranta, dar yra, čia dar ta ideologija, jau ir biologija bando paneigti mokslą, sutrypti ir sakyti, kad yra 72, 84, 100 lyčių ir panašiai. Ta prasme, lytis vos neledo lytis ir tai yra lytis. Jau dabar krypsta į tai, ką kažkada kažkas prie alaus butelio, sakysim, ar bokalos idėjo kvailiojo ir sakė nesąmonės, tos nesąmonės jau įteisinamos įstatymiškai ir tau sako, žinokit, lyčių yra begalė, pasirinkimų yra begalė, vaikas jau iš vis, nepilnametis vaikas, dar nesubrendęs realiai, turėtų keisti lytį, turėtų jisai galvoti, kad jisai visai kitoks, mes jam duosim lėlytę, pažiūrėkit, jis laiko lėlytę, reiškia tas berniukas mergaitė. Ir tiesiog laužomi likimai, realiai laužomi likimai ir apskritai stumiamas žmogus į tokią situaciją, kai jisai praktiškai nežino, kokios yra taisyklės. Nežino, kada jisai turi jaustis vyru, nežino, kada jisai turi jaustis
kairysis, nežino, kokia ideologija teisinga, nežino, kuris mokslas teisingas, nes mokslo visos taisyklės, kurios galiojo tūkstančius metų, jau dabar sako, žinokite, neteisingai. Ten yra neteisingai. Fizika neigiama. Apskritai, bet kokiem kitiem mokslininkam, truputį kitaip galvojantiems, jau kaip sakot, draudžiama ir kalbėti, šalinam iš aukštųjų mokyklų, kad nekalbėtų, ko nereikia, kad nedaug dėvė neperteiktų informacijos. Ir kiti išsigandę dėl šventos ramybės ir mane pradeda pereiti tą pusę. Ne dėl įsitikinimų. Arba dėl tyli. Baimės. Arba tyli. Arba tokia visos kėdaina yra. Pratilėk, pratilėk, pramalčiai, pramalčiai. Žinot, man atrodo visos kėdaina. Taip? Taip. Tai jie tada užsiema tų tilenių poziciją. Ir aš pasakysiu taip. Tie žmonės, kurie atstovauja tradicinę pasaulėžiūrą, jie turi susivokti, kad jie neatstovauja kažko tai negero, kažko tai blogo. Yra kitas dalykas. Visos tarptautinės konvencijos, žmogaus teisų konvencija, ta jungtinių tautų, europinė, jos pripažįsta besąlygiškai ir gina pasaulėžiūros ir religijos laisvę. Jeigu mūsų religija yra tokia, kad ten, nežinau, reikia užsirišti šahido diržą, tai tada čia yra terorizmas. Net, sakykime, atskiruose religijose pas tos musulmonus, kur dabar čia musulmonais islamizmu gazdina, ten yra kažkokios radikalios atšakos, nuskurdę tamsus kraštai, ten kažkokie radikalai nukreipia, reiškia. Ta musulmoniška religija irgi labai ten sureguliuoja ir intimų gyvenimą, ir seksualinės perversijas preventuoja, ir taip toliau. Nereikia šito gėdytis. Nereikia šito gėdytis. Tai nėra blogai. Jie bando tą kriminalizuoti, paniekinti, čia kažkoks pasenęs, tai nėra blogis. Tai yra civilizaciškai patikrinta tūkstantmečių. Aš asmeniškai esu dviejų dukrų tėvas. Aš tikrai nenoriu, kad ten kuri nors keistųsi slyti, reiškia. Mano turbūt kiekvieno normalaus tėvo idealas yra, kad jie vėl visiškai būtų prasmegus vien tik tai, sakykime, motinystėj. Aš labai džiaugčiausi, jeigu, sakykime, moderniai suderintų karjerą, pilnavertę karjerą ir motinystę. Tai kai sako, proteguokim moteris, aš sakau, ne. Kodėl dabar, sakykime, vien dėl to, kad jinai yra ten moteris, dabar mes turėtumėm. Mes motinystę protegukim. Tai ta, ką dabar feministė siūlo, ten tas kvotas įvesti, pozityvę diskriminaciją taikyti, proteguoti. Aš sutinku padvigubinti visus jų reikalavimus, bet motinoms. Kaip pačiam atrodo? Aš, žinot, profesoriau, pasakysiu taip. Stambulo konvencijai pasakyta, kad lytis tai yra socialinis vaidmuo. Vaidmuo. Be abejo, tai bet ne vien. Aš taip susigalvojau šiandien ir aš sakau, aš esu moteris. Ir šitoj vietoj tos feministės, va šitą, sakysim, patys susipainiojo genderinės ideologijos, tie, kaip sakyt, mokslininkai ar ideologai, jie patys susipainiojo savyje. Nes jeigu įvedam kvotas moterų vyrų, ne pagal kompetenciją, o pagal lytį kažkurią, tai aš sakau, aš esu moteris ir man priklauso vieta. Aš esu moteris, jo, labai, man priklauso labai, vieta. Ir sėdi šeši vyrai, ateina moteris ir sako, o kodėl nėra moteris? Sako, va šitie trys yra moteris. Ir viskas. Arba nes galiu pasakyti, vyrai esu jau Amerikoje sportuoja moterų varžybose, ta prasme, nieko nepasiekia vyrų varžybose. Nes jau matos tokių įtartinų, reiškia. Jo, ir jie eina sportuoti moterų varžybose, ten čempionai lipa, pakelia ten sunkumo kilnojimą, visur kitur, kur, sakysim, kita kaulų struktūra, raumeninas visai kitaip išvystytas. Ir jie čempionai, moteris, vėlgi, jos tiesiog durninamos, diskriminuojamos, bet stovi visi kaip durneliai ir sako, nu jo, čia moteris. Aš sakyčiau, jie dabar daro lyčių sulyginimu. Reikia kalbėti apie lyčių vaidmenų lygybę. Moteris yra moteris, vyras yra vyras. Ir mes neištirpdom jos, nelyginam. Nepadarom vyro moterim, o moteris vyru. Bet mes sakom, reiškia, civilizacijai, kultūrai, žmonijai kaip biologiniai populiacijai, Yra vertingos lygiavertės abilytis. Už tai aš, pavyzdžiui, motinoms radikaliai palaikyčiau šitą, sakykime, kas daro karjerą ir praėjusiems motinystės vaidmenį, ypač ne vieną kartą. Aš visom keturiom galų nemuš, kad, reiškia, jom radikaliai taikyti pozityvę diskriminaciją. Mesgi žinom visi, šeima yra valstybės pagrindas,
pamatas, bus vaikų, kuo daugiau vaikų, valstybė turi perspektyvą. Tik tada valstybė gyvos ir tęs savo gyvybę, jeigu auks nauja karta, nauja pamaina. Jeigu nebus vaikų, tiesiog numirs tauta, numirs valstybė, jeigu numirs šeima. Matot, pasaulio galingiesiam tai nesvarbu, kad Lietuva išmirs. Dėl to, kad kokia ten žuvėka, kokį vabalą, ten jie įtrauks ir raudonąją knygą, o kad išnyks lietuvių kalba, tai tuo geriau. Jūs matysit, praeis 14 metų, anglų kalba bus daroma antrą valstybinę kalbą. De facto, jau tokia yra. Bet tai bus daroma ir de jure. Ir kadangi pasaulyje yra žmonių ryškiai per daug, šitas, kad kažkokiuose pavienėse nacionalinėse valstybėse išmiršta ta populiacija, jų tas nejaudina. Ką reikėtų jūsų galva padaryti, kad mes apsisaugotumėm nuo viso to, vat, ką šiandien apkalbėjau? Jokių būdų negali pasikartuoti toks variantas, kad pusė neteina į rinkimus. Pusė neteina į rinkimus. Suvokit. Dabar, sakykim, konservatorių, tu, vat kas labai įdomus pastebėjimas nesenai buvo, kad konservatoriai, liberalai gavo tiek pat balsų, kiek jie gavo 16 metais. Tik tada atsirado nauja banga, visi nenorėjo, kad tik ne konservatoriai, ir tada tiesiog, dalis galbūt susižavėjo, valstiečiai labai gražią programą parengė. Jie parengė kažkas 60-70 puslapių programą. Ten skaitant inteligentui buvo galima apsiverkti. Miškus išsaugosim, gamtą išsaugosim, šeimą saugosim, švietimą kelsim, jūs paskaitykit. Ten labai intelektualus, patriotiški žmonės. Bet kas iš to, kad jie prisižadėjo vieną, o paskui gyrė senį, miškus gyrė skirto, reiškia, viską darė, lietuvių kalbą ten toliau naikino ir žadėjo vieną, darė kitą. Bet, reiškia, šitas liberalų konservatorių elektoratas nepadidėjo. Jie turi savo ištikimą elektoratą. Yra, pavyzdžiui, būtės močiutės, kurios ant jokią politiką nesidomi, jos tikrai Seimo posėdžių, bet jos 30 metų žino, galėjo balsuoti už Landsbergį. Ateina rinkimai, jos aktyvuojas, pradeda priekabiauti prie giminaičių, prie šeimos narių, kad eikit, jeigu tu ten neprabalsuosi. Šartimųjų tarpė tokia istorija turėjau. Išsitrauko lašelinės ligoninės, skamba nukėliui, tu tik nuvežk mane prabalsuoti. Ir grįžt atgal į ligoninę, prisijungia. Dalis jaunimo yra, kur irgi nesidomi politikai. Suklaidinti. Yra suklaidinti. Tai reiškia, jeigu tas 50% būtų atėję, tai buvo žmonės, kurie nusivylė konservatoriais, liberalais, nusivylę valstiečiais, nes jie irgi, jie paaiškėjo jie tokia pat. Jie žadėjo vieną, darė visiškai priešingai arba nedarė. Vienintelis Veryga prastumė, reiškia, savo tą antialkoholinį radikalizmą. Aš tokiam radikalizmui nepritariu, aš manau, kad ten kilnaus ten kokio nors ten, reiškia, to natūralaus distiliato, nerektifikato, kad tai, yra, sakykime, ir ta konjako, romo, gerimo kultūra ir viską čia taip kriminalizuoti. Bet jis buvo vienintelis, kuris realizavo savo tą pasaulio žiūrinę vertybinę doktriną. Daugiau valstiečiai prižadėjo. Ir jeigu tas 50-49%, kurie netėjo, jeigu jie būtų atėję, būtų visiškai kitokia Seimo konfiguracija. Ir visos tos Morganos, visos tos, reiškia, Raskevičiai, jie savo tiem, kurie jam sumokėjo 30 sidabrinių, jie turėtų kažkur, tai nežinau, Varšuvą ar kažkur ten į kokią Tenerife nuvažiavę, jų ten tam agentui turėtų aiškintis, verskali ten trunkeliu, vat suėjo, reiškia, mužikai netai prabalsavo, mes viską darėm, mes stengiamės, reiškia, jie nebūtų sudarę. Ir tie 49%, kurie netėjo, jie už konservatorius niekada nebalsuoja, už liberalus nebalsuoja. Jie nusivylė valstiečiais, pasakė, tie taip pat mus apgavo, o dėl mažiukų, tai tie mažiukai nesusivienyje. Jie visi krūvoj. Radžvilas savo, Jozaitis savo, Dagys savo, kas ten dar buvo, dar savo. Tai ten buvo. Taip. Visi savo ir tada, aišku, buvo arkliai, aišku, kad jie niekas nelaimės. Ir tada galvoja, kokią velnio aš eisiu į rinkimus. Tai vat, jeigu nenori, kad paskui nebereikėtų tokių šeimos maršų organizuoti taip toliau, tai reikia ateiti rinkimus. Jeigu tu nesidomi politiką, tokie politikai kaip Danielė ir Raskevičius, jie ateis pas tave. Jie susimokė, susivienė, ateis ir pradės reguliuoti tavo vaikų gyvenimą. Dabar dar viena mintis. Mane labai papiktino. Aš nesu tas maršo aktyvistas, aš idėjiškai
pritariu, aš sakiau, kad aš pozityviai vertinu, nes tai yra taiki akcija, duotas valdžios. Bet dabar, pavyzdžiui, ten yra tokių nu žmonių. Kuom tas Grinevičius užkliūna? Nu, yra verslininkas, nu, prekiauja, daro kažkom, tai kažkada buvo Tvarkos teisingumo partijoje. Ir kas? Tai ministrai, Lietuvos vyriausybės nariai buvo, Seimų vicepirmininkai buvo, merai buvo. Palaukit, kur problema, reiškia, čia, jeigu tu buvai, arba pasako, reiškia, bandė politikoje, bet nieko nelaimėjo. Tai palaukit, reiškia, Lietuva yra 70 kiek ten tų vienmandačių apygardų, taip? Taip. Tai į tą vienintelę Seimo nario vietą pretenduoja, nu, nuo 10 iki 20. 16, 18, 15, mažiau 10 nebūna turbūt, kad pretenduotų į tą. Tai tą 70 mes dauginkim iš 10, mes gaunam 70. Jau 141 Seimo narys yra, bet mes gaunam jau 700. Kitą kartą aš manau, kad 10 yra mažas. Nu, 20 gal nebūna. Jeigu 20, tai būtų 1400. Nu, gerai. Tai geras 1000 žmonių dalyvauja rinkimuose. Ir tik 70... Patenka. Patenka. Tai ką, visi kiti padugnės yra. Aš nežinau, kai kurie universitetai net atestacijų yra įsirašę kolegijos, kad reiškia, jeigu dalyvavai Seimo arba savivaldybės rinkimuose, tau pripažįsta kaip mažą pliusiuką. Tas neišgelbės tavo atestacijos, kadangi ten reikia turėti nu, publikacijų, pinigų reikia atpumpuoti į aukštąją mokyklą per projektinę veiklą, bet tada pasižiūri kitą, ar tu pilietiškai aktyvusis. Nes jai labai yra svarbu, kad mokslas, jis eitų į viešą administravimą, taip, kad ne vien durniai ateitų į tarybą, į Seimą, sakykime, ir labai, labai išmintinga pozicija. Tai dalyvavimas reiškia, atsiprašau, net mokslo žmogui rinkimuose duoda mažyti pliusiuką atestaciją, o čia pasako, jie dalyvavo, nieko nelaimėjo, jie vadinasi padugnės, yra politikos nevykeliai. Tai čia tada yra, nu, reiškia, iškreipiama, paniekinama, bet kokia atstovaujamosios demokratijos vėlgi, esmė. Principas tas pats. Neigti, kenkti ir marginalizuoti žmonių pilietiškumą. Reiškia, nedalyvauk politikoje, niekur nelyst, mes tada ant tavęs nieko nepakys. O dabar reiškia, kad taip visai mes čia taip žaismingai, natūraliai, nesurežisuotai bendraujam, mes dabar panarsysim ir paties persona. Jau dabar patys čia demonizuoja, jau atrodo, ten, kur Orlauskas eina, ten 20 metų gėlės nežydės ant tų trotuarų. Demonizuotas, reiškia. Aš nu, ne pirmą kartą bendrauju, reiškia. Tai yra nu, subtilus, gilus žmogus. Ir sakykime, dabar pasako anekdotus. Gerai, nu, yra toks žanras juodasis humoras. Nu, gerai, Šapranauskas irgi turėjo. Dabar mes pasikvieskime ekspertus ir pažiūrėkime, pas ką humoras juodesnis. Pas Šapranauską ar pas Orlauską? Šapranauską visi pamiršo, Orlauskas yra demonizuojama. Senas, dar, senas reiškia, anekdotas. Yra tie anekdotai. Ištraukia anekdotą. Ir sutapatina reiškia, va tas lyrinis herojus, sakykime, kuris ten toks biški juokingas, biški trenktas, biški, sakykime, leksika šiek tiek kitą kartą, nu, tokia sultingesnė, stipresnė pavartojama. Reiškia, tą lyrinį herojų, tą personažą dabar projektuoja, va, čia yra tikrasis Orlauskas. Tai dabar visi matė tą sovietinį filmą Čigonas, ne? Tai ten buvo ta, reiškia, tas volontyras aktorius. Aš jau užmiršau, kokia ten, ar Klaudija, ar kas ten buvo, ten ta ar Klava, ten tam moteris. Ten, Budulajus. Taip, dėdė Budulajus buvo, taip. Tai aktorius volantyras vaidindo. Taip. Tai aš esu skaitęs jų, volantyras kažkada nesenai numiręs yra, ta moteris gal dar ir gyva, dabar nepasakysiu, bet reiškia, jie turėjo tokią problemą, kur jie nuvažiuodavo, ar į Jūrmalą, ar į Sočį, ar kur nors, reiškia, pas juos atbėgdavo žmonės. Ir klausdavo, o, sakydavo, Budulajau, kaip ten tavo ta, reiškia. Ant tiek, reiškia, žmonėm įsiaugo, personažas, kad jie. Tai, reiškia, aš pačiam siūlyčiau per daug nesisielot, nesriubaut, reiškia. Tai čia yra panašus fenomenas, kuris tik rodo, reiškia, kad yra aukščiausia meistrystė tam žandrė. Nežinau, tik tai gal žanrą reikia ateitį pakeisti, pagalvoti, bet aš dar čia yra aukščiausia meistrystė. Suvokit tą kaip komplimentai. Jo, aš ačiū už komplimentą, bet ar noriu priminti, kad pats anekdotas, kuris parengtas, yra jis iš tikrųjų apie homoseksualius santykius ir incestą, kuris dažnai pasitaiko būtent šitoje homoseksualioje visuomenėje. Ir čia buvo, reiškia, paimtas anekdotas, neva tai Orlauskas tam tikrą prasme tolima pasakodamos tokius anekdotus, jisai yra toks truputį homofobas. Nors
nes realiai, tai, žinot, iš latinų kalbos homo yra žmogus, fobija yra baimė, tai, kaip sakyt, žmonių baimė, tai yra tam tikra prasme liga ir vadinti kitą ligonių, neturint tam pagrindo, čia yra vėlgi tam tikra manipuliacija. Aš visiškai nekreipiu dėmesio į tos, reiškia, jeigu čia vienintelė mano nuodėmėje papasakot anekdotą, kurį kažkas atsintė, kai aš rinkau didžiulę kolekciją ir prašiau žmonių, kad siūstumėt visus anekdotus, tai čia labai gerai tada yra. Ir tada siūlyčiau visiems pagalvoti, kad garsus aktoriai, Masiulis, Algimantas, amžinatilsi, Valentinas Masalskis dar gyvis, daugelyje filmų vadino SS ir gestapo karininkus. Tai principė, juos reikėtų patraukti į Hagos tribunolą. Pagal dabartinių vatų politkorektikų laikyseną, jų taip. Retoriką, tikrai taip. Dabar dar, reiškia, pavyzdžiui, vat aš asmeniškai pažįstu Algimantą Rusteiką, kuris, sakykime, yra Radžvilo partijoje, priklauso valdybos narys, Kauno forumą turi. Susispendavęs jisai dabar narystę. Galiu labai, nu va, irgi jo padarumą rodo, reiškia. Yra be galo šviesus žmogus, nu, sakykime, yra ten smulkus verslininkas. Nu, pasirodo, baigė žmogus statybos, man atrodo, inžinerija. Bet tokius labai šiltus, mielus žmonėms suprantamus straipsnius publicistinius rašo apie politiką. Nu, žmonės myli, ten daug peržiūrų. Nu, tai pasidžiaukim, kad žmogus inžinierius, suprantat, kad jisai gražiai turi verslą žmogus, nėra pašalpininkas, ne? Taip, taip, taip. Sakykim, susimoka mokesčius, reiškia, apsirūpina senatvėje, socializuoja vaikus, anūkus. Ne, jisai inžinierius, supranti, vat. Blogai. Kažką ten daro, aiškina apie tą. Yra verslininkas. Bandė, neduok Dieve, bandęs Radžvilo sąraše patekti Seimą. Aš dabar atsiprašau už, reiškia, koks yra neregėtas voločius, suprantat? Taip. Ar suvokia, reiškia, man yra protų nesuvokiama iki kokio, tai dabar kas žino istoriją, žino tuos 37-us, 38-us metus Rusijoje. Tie procesai tie prasidėjo po Kirovo nužudimo. 1934 metais ten prasidėjo masinis teroras, jisai kilo ir tokį ekscesą šuolį pasiekė 37-38 metais. Tai va, tik tai tiek reiškia, kad ten, nu, ten taip įvyksta, ten, padarė parodomasius procesus, iššaudė tos visus Lenino bendražygius, ten tas revoliucionierius, tą elitą. Paprastai masiai susirinkdavo trojką, nusprendžia už valandos 7 gramai švinai pakaušiai Rusijai. Tai dabar, aišku, nieks nešaudo. Dabar yra tas simbolinis žmogaus reputacijos žudimas. Bet leksika tokia pat. Nu gerai, nu nevartoja. Ten, aš vat pačiam atsiūsiu plakatus. Rastrilet, rodėdavo, ten susirinka šachtininkai, ten Uzbekijoje medvilnės rinkėjai, ten kokios melžėjos. Ir ten daro mitingus. Rastrilet, kak bėšanik sabak, reiškia. Iššaudyt, kaip pasiutusius gnat pagana į mitloj, reiškia. Kažkokia ten purvina šluota, juos ten visus nušluot. Tai vat dabar, nu, jie neperžengia, jie formaliai, sakykime, nei paties, nei Rusteikos, nei to Grinevičiaus, jie ten kažkokiais necenzūriniais žodžiais jie neiškolėjo. Bet, reiškia, piešia tokį paveikslą, ten tokį kraštutinai neigiamą. Kai pasižiūri, nu kas ne taip, vat, pastarus teika. Ar kad jis inžinierius čia blogai yra? Tai kiek čia tu inžinierinį išsilavinimą? Aš ir inžinierinį išsilavinimą turiu. Taip, reiškia, tada, kad jisai ten smulkus verslininkas. Aš galiu pasakyti, vat, man nesenai, aš nesenai sužinojau, man gėda pasakyti, bet čia nėra, makroekonomika nėra mano sritis. Ar žinot, kiek smulkus SVV, smulkus vidutinis verslas, kiek sukuria Lietuvoje BVP kokį procentą? Neįsivaizduoju. Apie 75%. Kam valdžia tarnauja? Valdžia tarnauja didiesiems. Ir netgi ne vietiniams, o užsienio investuotojams. Vat prieš užsienio investuotojus kris ant pilvo, patropos, nubučiuos batą. Savam, stambiam, vat kaip kada, kaip kada, kaip kada. O smulkus, ant smulkaus visi šunys iškarėmė. Jeigu savas stambus parėmė juos, parėmė pinigai, taip. Tada jam duos kažko. Tai kas čia blogo, vat verslininkas smulkus ten, atrodo kažkokia ar kelias krautuvėlės turi, supranti? Tegul turi. Čia kažkas baisaus yra. Yra, tai plaukta Radžvilo partija, tai čia nėra kažkokia, tai užregistruota oficialiai. Taip. Jinai teisingumo ministerijų užregistruota. Yra konstitucinė teisės. Tu pamanyk, jisai pas Radžvilo partijoj. Valdybos narys. Ir plus dar sąraše buvo. Kas čia blogai yra?
kas čia blogai, tai čia tas pas pasakytų, aha, va, žmogus rytą atsikėlė, reiškia, užsimovė šlepetės, reiškia, nuėjo, sakykim, kai sakoma, kas per naktį susikaupė, uždarė duris, nuleido prieš tai gerai, paskui nuėjo kavos automatą, įsijungė aparatą, paskui ten kiaušinuką, reiškia, ir tu visą tą išvardinį ir tu pasakai, žiūrėkit, koks padugnė. Ir dabar jūs man pasakykit, kad jie taip nedaro. Aišku, aš čia sušaržavau, bet jie tą daro. Ir yra tokių žmonių, kurie ten tą politiką nesidomi, reiškia, vis dar, aš atsimenu, aš su Gaidžiu asmeniškai pažįstamas, įdomus žmogus labai, subtiliai mąstantis, sakykime, tas tokias interpretacijas, subtilės darantis. Atsimenu, prieš 30-20 metų mes stebėdavomės, kodėl Lietuvoje taip pasitiki žiniasklaidą. Pavyzdžiui, prieš 20 metų žiniasklaido medijom estai, pavyzdžiui, mūsų sesės, Latvija, estai, mažiau pasitikėdavo. Bet dabar drastiškai krito pasitikėjimas ir, nu, matyt, mūsų tos perestroikos metų sąjūdžio metu tuometinė spauda, jinai medijos labai svarbu vaidmenį suvaidino. Sutikit su tom. Taip. Ten buvo kažkokia kaspervizija padaryta, bet visi tie normalūs žurnalistai, ten kai kurie ten galbūt ir KGB bendradarbiai buvo taip, bet jie tada tas pančius nusimetė, visi gulė už tą sąjūdį, žinai, nepriklausomybę, nebėgė. Ir matyt, tada žiniaslaida, va, jinai tada visiškai kitokia kokybiškai. Mes, vat, brandesnio amžiaus žmonės, mes prisimenom. Jinai suvaidino, reiškia, kolosalų vaidmenį šitą atgaunant nepriklausomybę, sutelkiant žmonės ir taip toliau. Jeigu jie būtų stovėję po medžiu nuometinės medijos, nuometinės žiniaslaida, mes nebūtumėm tos, reiškia, nei Baltijos kelio nebūtų buvę, nei to per sausio 13 nebūtų žiedų. Ir matyt, reiškia, tada medijos susidirbo kolosalų pelnytą autoritetą. Ir matyt, reiškia, tik tai dabar jau žmonės pradėjo praregėti po 20-30 metų, kad, reiškia, yra, kad ta sisteminė žiniasklaida yra be galo indoktrinuota, kad jin be galo viena krypčiai. Taip. Viską, reiškia, yra begalė temų, kurių jie neįleidžia, netidaro vartų. Aš atsiprašau už tokią leksiką, plačiosios masės irgi pradėjo jausti, suprasti, kad kažkas su ta didžiaja žiniasklaida sisteminė medijom yra negerai. Ai, man labai jokinga, kaip Delfi, sakykime, ten, reiškia, 15 minučių. Čia yra pagrindiniai smegenų plovimo įrankiai ir jie dabar dalį publikacijų daro mokamas. Jeigu tu duodi tą ekspertinį kontentą, gerą, jeigu tai tikrai būtų elitiniai, analitiniai straipsniai, mes ten gal ten tą prenumeratą, ten kažkiek iki mėnesių, ten 2 eurus, ar kiek, ar metam ten 20 kelis, mes susimokėtumėm, ne? Taip. Nu kas, jeigu yra vienas portalas, kitas, nu tai ten tu susimokė per metus 50 eurų, tu prieini prie gilios analitikos. Bet ten eina smegenų plovimas, tai aš galvoju, reiškia, nu čia tokia misija gaunasi. Kai būt, kartu būti prostitutė ir kartu saugoti, išsaugoti nekaltybę. Nu, čia toks, kai sakoma, tegul dabar kiekvienas vaizduoti. Tai jeigu jūs plaunat, vat, sakykime, už tos politkorektikų tarptautinių, už tų galingųjų, kurie dabar tą pasaulėžiūrą, slapto pasaulėžiūrinį karą daro, jeigu jūs jiem atidirbinėjat valio, tai tada tvarkuojus, ten pasiemat tuos 30 sidabrinių, pasiemat komisinius, ir jūs tada, nu, plaunat, kam reikia, netidarot medijų vartų, kam reikia, jūs užpliurpėt, dezinformuojat. O šiandien, pavyzdžiui, išskleidžiau argumentus, kodėl buvo kilnus, demokratiškas, protingas, išmintingas, reiškia, aš nesu, aš Nausėdą gerbiu kaip išrinktą prezidentą. Ten nuėjo, vat, suvereno, aš gerbiu suvereną, gerbiu Lietuvą, ir man dabar Nausėda, kol jis yra prezidentas, teisėtas, kol kažko nepadarė, man tai yra šventa. Spjaudant Nausėdos, spjaudant mano valstybės, spjaudant mano Lietuvos. Reiškia, ir dabar, kai aš pasakiau, kad jis padarė labai taiklų, nu, gerą politinės kovos, labai demokratišką, kilnų veiksmą, užsakydamas tas apklausas. Ar tuos argumentus ištransliavo nors vieną sisteminę mediją? Niekas. Priešingai, va dar kartą pakartoju. Prezidentavimas apklausomis, demokratinė lyderystė ar nuogybės dangstymas tupčiojant prieš minį. Va ką daro, reiškia, jos apverčia tą smėlio laikrodį. Ir juoda padaro baltų, baltą padaro juodų, suprantat, ir darko žmonėms sąmonę. Bet va, gerbimo Gaidžio apklausos rodo, kad, reiškia, tas pasitikėjimas sisteminė medijo mažėja. Ir labai ryškėja vaidmuo va, tų nesisteminių medijų. Pavyzdžiui, Rusija visa dabar, jinai visa perėjus yra YouTube. Dėl to, kad, reiškia, kaip dabar vadinat, pabandysim išversti rusų.
televizorių vadina tą valstybinę televiziją ir visas kitas, vadina zombo ješčik. Iškia, zombavimo dėžė. Zombavimo dėžė. Ir dabar tik tai visai ten kokios nors, ten, nežinau, 70-metės bobutės, kurios ten jau visai neturi nukėlio, kuris ten jas prijungtų. Jie patys yra pasimedę, nes ten dabar atlikti tyrimai, ten totaliai traukės, reiškia, viskas persikelia į YouTube'ą. Ir už tai, reiškia, ten tie putinistai nori tą YouTube'ą užspausti. Gali būt, kad ir tokius kaip tamsta pradės pats YouTube'as. Čia vietiniai genderistai paskui sakys, kad čia kažką daro. Šiaip mes nesenzūrinių žodžių nevartojam, mes atstovaujam tradicinę pasaulėžiūrę, mes įstatymų nepažeidžiam, turim turėti savo įsitikinimus. Taip. Jie yra paremti, jų ištakos, jų fundamentas yra religinė pasaulėžiūra, tai yra civilizacijos patikrinta. Kelių tūkstančių metų senumo, jeigu paimkim seną testamentą, tai ten iš vis 4000 metų yra ištakos. Ir mūsų teisė turėti tokią pasaulėžiūrą, mum laiduoja visos tarptautinės konvencijos. Jungtinių tautų žmogaus teisų deklaracija, Europos žmogaus teisų deklaracija, Lietuvos Seimas, mūsų tautos atstovybė, yra ratifikavus tos tarptautinius teisės aktus ir jie turi viršenybę nacionalinių teisės aktų atžvilgių. Ir pabaigai, vat kas man patinka, kai vat iš paties lūpų girdėjau, kad pavyzdžiui, tas pats maršas, jis yra ne prieš ką nors. Jis yra už. Einam ginti konstitucijos. Absoliučiai. Einam ginti konstitucijos. Tai aš tiesiog linkiu sėkmės, kad tas renginys pavyktų, kas mokat melstis, kas paprastai, kas rožinį sukalbėkit, kad ten nebūtų, kad Dievas apšviestų protus, kad ten nebūtų provokacijų, kad reiškia, aš manau, kad ir ta didžioji dalis 90% pareigūnų pasaulėžiūriškai yra jūsų pusėj ir politikų. Ir taip toliau. Tai aš džiaugiuosi, kad toks įvykis bus ir linkiu sėkmės. Kaip ten rusiška patarlė? Šoloja karavanas eina. Yra toks. Ačiū profesoriau, kad apsilankėt pas mus. Čia būtų galima dar ir kalbėti labai iš tikrųjų įdomus pokalbis. Ir manau, kad žiūrovam labai įdomus vienareikšmiškai. Ekspertinė nuomonė visada žmonėms svarbi, kad pasitikrinti savo žinojimus, savo mąstymą, savo vizijas pasižiūrėti, kaip juos atitinka su mokslu. Čia buvo profesorius, habilituotas daktaras Gediminas Merkys ir tai buvo laida Proto balsas. Dėkojame jums uždėmesį, iki kito karto. Ačiū visiems.